Sveikinu su pergale. Ačiū. Išėjo žais su pagal turnyrą lentelę silpniausia komanda. Kaip džiaugiatės nusiteikimu iš šias rungtynės? Mes ar su pirmo, ar su paskutinta komanda einam vienodo nusiteikimo, einam visada laimėti. Tai mums nėra skirtumo, kokioje vietoje yra kokia komanda. Ir žaidėjai šiandien niekiek neatsipalaidavo? Nu, gal šiek tiek jautėsi truputį, bet man patiko tai, kad realizacija yra, kad mušam įvarčius, tas yra svarbiausia. O kokie tikslai buvo einant į trečią kėlinį, nes jau po dviejų buvo aišku, kad pergalės neišleisite šiandien? Nieko toliau dažaisti, nedaryti nesąmonių, kaip ir dažaidė, viskas tvarkoj. Ar tie dabar naujametinė pertrauka, dabar turbūt esat gan aukštoj sportiniai formai, yra baimės, kad gali smukti per tos kalėdinių laikotarpį? Gal atvirkščiai pasakyčiau, kad kaip tik yra komanda pervargus, nes daugelis žaidė rinktinėse, daug varžybų sužaidė, grįžo ir pas mus buvo dabar du savaitgaliai suporuotos rungtynės, tai kaip tik, sakyčiau, dabar esam truputį pavargę, tai dabar bus laiko pailsėti. Ačiū. Visa.